Čia jo rungtynės viens ant vieno, supranti? Čia jam sakau, viskas dabar gauni ir viens mini. Nu, tokį dalyką daryti jam vidury rungtynių kažkaip, tai viens ant vieno tokį chaosėlį pabandyti. Čia buvo grinai toks, nu jau grįžį, čia reikėjo greitai toškus. Meti, sakau, arba aiškiai kautini. Nu, puikiai. Svarbiausia, prieš geriausią gynėją. Prieš vieną geriausią, aš sakyčiau, OKL-o gynėjų Ulanovas, tikrai. Bet vis tiek lėtesnis. Nu, taip. Bet po krepšių mes dar net video, o čia va sėdim skautingai. Tai šiandien darite, sakau, prieš Ulanovą, stebekas savo, tą žinai, jis turi tą ant kairės, ant dešinės ir metimą. Nu, ne, drasus. Nu, je. Tik jis dabar gerai daro, kai metą nebešoka į kūną, jis tą nebedaro. Žinai, būdavo dievis to bamperiu, kiek čia irgi darbo. Būdavo visada veržiasi, mažiukas šoka į kūną, o jisai lengvas. Kas, kad jis tą kūną atsitrenkė, sugeria jo visą jėgą ir jau tada nebeišmeta. Sakau, ne, šitaip nebedaryk. Nu, tai va, nors tiek, aišku, yra gerų dalykų. Bet žinai, nu kaip čia tik. Galima buvo dar kabinti. Rimčiau. Nu jo, ne, tai aš iš principo kaip ir vidumi esu patenkintas, kad viskas kaip į tokioj formoj Žalgiris, žinai, dabar sakykim, nu kokioje formoje yra, tai aš šiaip nesakau, kad neramu buvo prieš rungtynės. Nu vis dėlto jie su... Dabar lipame iš tos dobės ir manau tikrai dideliai žingsiais. Ką pakeitėm? Gal tie niuansai ir išsireikalavimai tam tikrų dalykų. Taip, galbūt reakcijos ir rungtynių metu, keitimai tam tikri, nu, čia yra tokie momentai, kurių čia sunku dabar man palyginti, ten galbūt ir nelabai norėtųsi, iš tikrųjų, man vėlgi Gedimino darbo lyginti dabar su savo darbu. Tikrai linkiu žmogui jiems sėkmės ir ateityje kaip treneriu ir nenoriu čia dabar pasakyti, kad aš kažkuo ten ypatingesnis, tiesiog, nu, kažkaip tai kažką kitaip darau, vėlgi. Ką? Nu gerai, gal išsireikalauju labiau iš žmonių. Galbūt to bizūno daugiau turiu, nes ten saldainiais vien juos maitinti irgi ne visą tai paprasta, nes tie vyrai tokie, nu, jie su charakteriai, žinot, jie labai greitai pajunta, kad yra kažkas silpna ir greitai tokie lieka palepę. Tai, bet aš manau, kad randu su jais bendrą kalbą, iš tikro, ir tas pats Simas Buterlevičius, sakykime, mane džiugina. Jisai baigė tą žaidimą vardan žaidimo, jisai dabar ir pelno taškus, ir Arvydas Šikšnius, be jokios abejonės, Dovis Bičkauskas. Tikrai augantis žaidėjas, manau, labai įdomus. Tas pats Mindaugas Kupšas, aš jau taip daugiau apie lietuvius, legionieriai natūralu, kad jie turi atvažiavę čia daryti, nu, kaip pas mus tenai sako, pagadą. Jo. Nu, Flowersas, jo, jam sunkiai sekasi, jis toks truputį, vat, mastom, galvojom, nu, vat, laukim Kenio, Geinso, grįžtančio, bet neaišku, iš čia kada tą savo kulną susigydys vėlgi. Tai iš lietuvių tikrai maloniai, ir tas pats Karolis Guščikas irgi tokius ten, gal vat jo dar didesnio postumą norėtųsi vaikinuką, bet šiaip aš lietuviais labai patenkintas esu ir galbūt man reikėjo sureguliuoti arba nukirsti egoizmą, sakykime, tų užsieniečių, tam tikrą prasme. Tai ką aš irgi bandau daryti ir elgiuosi, ir čia nėra pas mus jokių išskirtinių, nėra žvaigždžių ir nebus niekada, net jeigu atvažiuos tų balai į Uteną.